turbūt nelabai teisinga pradėti tokius video daryti su jau pabaigtų projektų. Bet, nu, šiuo atveju turim tokią situaciją. Turim kedį. Neblogos komplektacijos, žmogus nusipirko gerų motorų. Bet kaip ir visom mašinom, dažnai norisi turėti tiek geresnį izoliaciją, tiek garso sistemą. Kadangi biudžetas buvo visai neblogas, sprendėm naudoti Micro Precision dvijuostę. Priežbose yra paslėpti originaliose vietose, panelės niekom nesikeitė. Štada išdėm padarėm podiumus. Gan paprastai, be jokių didelių problemų. Žmogus tuo pačiu darėsi ir saloną visą. Toliau grojom nuo originalaus magnetofono. Tai irgi kliento prašymas, nes nu, tai leidžia naudoti realiai viską automobilyje kaip ir originaliai. Jokių priedelių, jokių bliutūkų papildomų ar ką. Kokybės realiai kaip ir užtenka. Stiprinimui naudojom Helixo M4 DSP integruotą stiprintuvą. Apie jį papasakosiu čia vėliau. Čia realiai turim žemą dažnį. Mes kaip ir retai tokiose sistemose naudojom tokią kaip ir dėžutę. Dažniausiai stengiamės paslėpti kažkur tai šonuose, bet šituo atveju žmogui kaip ir nemaišė. Jisai sakė, va, paliktas ilgesnis laidas, kai reikės pasidės ant sėdynės, kad nesimaišytų ir panašiai. Čia turim paslėptą visą įrangą realiai. Matosi tik tai vienas Unuago stiprintuvas, bet už jo yra Helixo M4 DSP ir M1X žemadažnio stiprintuvas. Visai mašinai buvo daryta pilna garso izoliacija. Įdėsiu dar daugiau nuotraukų, matosi ir čia. Tiek dugnas, tiek stogas, tiek visos durys, žodžiu, pilnai. Net ir visos arkos, nu, žodžiu, bagažinės dangtis, viskas pilnai padaryta. Galima net girdis iš visų panelių realiai. Duris tikrai be jokių garsų. Visi posparniai irgi pasidarė garsų izoliaciją. Duris užsidaro daug kokybiškiau, sunkiau. Čia viskas liko kaip ir originalu. Šiuo metu groja iš telefono, tiesiog bliutūfu. Turim žemą dažnio valdymą. O kas buvo su M4 DSP? Realiai kaip ir nieko nebuvo. Gan geras produktas, tikrai groja gerai, suvedėm sistemą, paleidom. Ir niuansas toks, kad groja tyliai gerai. Ir realiai galimai net ir klientui būtų užtekę, ta prasme, tokio garso, kaip sugeba duoti Helixas. Bet, nu, mano manimu tiesiog kažkiek tai to garso trūko, nes sistema turi tikrai didelės galimybės groti tiek garsiai, tiek tyliai, ir tiesiog apatiniam registrui pritrūko galios. Nors ir garsiakalbiai tikrai jautrus ir viskas kaip ir tvarkoj, bet tiesiog sukant labai negražus pašalinis garsas atsirasdavo. Nu ir testavom iš pradžių viską, keitėm garsiakalbius iš eilės, keitėm integruotą stiprintuvą, kitą, tiesiog nepasiteisino, galiausiai pastatėm dar vieną papildomą stiprintuvą, nes M4 DSP turi 6 išėjimus. Tai tikrai galima protingai gan išspręsti tą reikalą, pastatėm dar vieną stiprintuvą ant priešbasių. M4 DSP kanalą sutiltavom, irgi paleidom ant garsiakalbių ir baigėsi visos problemos. Dabar, aišku, telefonu įrašinėjant labai kažkokių tai galimybių nepademonstruosim, nes telefono kokybė yra telefono kokybė. Vėliau pakelsiu įrašą tiesiog įrašytą sistemai, kaip groja sistema su geresnė įranga.
įrašyta, kiek galima iš YouTube'o suprasit, kokia ta garso kokybė yra. Bet M4 SP tiesiog problema buvo dėl grinai noro pakoncertuoti garsiau ir panašiai, tai to su M4 integruotų stiprintuvų kaip ir trūko. Pastačius kitą stiprintuvą, baigėsi visos problemos, atsirado dinamika, atsirado garso. Nežinau, kiek čia dabar leidžia vidinis mikrofonas kameros tai pademonstruoti, bet garso tikrai sočiai, kadangi mašina visai izoliuota, važiuojant tylu, nieks nebarška, nieks netarška, sistema sąlyginai nebrangi. Padarėm realiai per savaitę laiko. Aišku, būtumėm gal ir greičiau išsprendę, jeigu ne tos kelios problemos, bet tikrai rezultatas mane bent jau dabar tenkina. Prieš tai vat vakar, kol buvo integruotas, pajungtas, tai netenkino ir be jokių papildomų mokesčių nieko, tiesiog pakeitėm klientui, kad sistema mane tenkintų visų pirma, mane patį. Ir gavosi tikrai neblogas rezultatas. O toliau šitą kedį padarėm. Kažkaip čia pas mus dabar toks vagus susirinkimas. Toliau pradėsim daryti didesnį vagą. Čia reikalų bus biškį ko gero daugiau. Nes mašina atrodo nauja, bet iš tikrųjų nėra labai nauja. Principai panašus, viską išimt, garso pilna izoliacija, sistema gan irgi panaši. Tik čia ploto visokio daug daugiau, bet šitą gal kažkiek daugiau jau stengsimės parodyti, kas kaip vyksta. Ir galutinį rezultatą vėliau. Šiandien tiek.